Labas vakaras, mes europiečiai, tai reporterio rubrika, kurioje kalbame apie Europoje vykstančius procesus, kaip jie veikia mūsų gyvenimą ir kokią įtaką tam galime daryti. Lietuvos jaunimo poreikiai, siekiai, aktyvumas politinėme gyvenime. Apie tai šį vakarą susėdome pakalbėti su Diana Giedryte, Europos parlamento biuro Lietuvoje darbuotoja. Labas vakaras. Labas vakaras. Pone Giedryte. Mūsų jaunimas, besistažuojantis ES institucijose, projektuose, tikriausiai pirmiausia politikų ir įtakingų tėvų vaikai. Ar aš klystu? Tikrai taip. Klystat. Stažuotis turi galimybę beveik bet kas, jeigu tik atitinka pagrindinius reikalavimus, kurie būtų tokie, kad norintis stažuotis turėtų būti vyresnis nei 18 metų. Turėtų būti įgyjęs universitetinį bakalauro laipsnį. Taip pat būti ES pilietis. Ir kokios durys atviros? Ko galima išmokti ir ką pamatyti atskirose šalyse ar Briuselyje? Europos parlamentas siūlo stažuotės, Roberto Šumano vardo stažuotės. Ir jas kviečia, visų pirma, tikslas yra padėti jauniems žmonėms įgyti praktinės patirties po studijų, taip pat padėti ir suteikti galimybėms susipažinti, pamatyti, kas ta Europos Sąjunga, kaip jinai veikia ir ypač Europos parlamentas šiuo atveju kalbam. Ir kasmet yra kviečiami stažuotis, vyksta dvi sesijos, stažuotės trunka 5 mėnesius ir gali jose dalyvauti pačių įvairiausių studijų absolventai. Kadangi įstaiga yra didelė ir reikalingi tiek teisininkai, tiek vertėjai, tiek politikos mokslų specialistai. Diana Giedryte, Europos parlamento Lietuvos biuro darbuotoja. Ačiū Jums. Ačiū. Mes tęsiame temą. Adelina turi du aukštuosius išsilavinimus. Jos bakalauro studijos vyko Škotijoje. Mergina gilinosi į kino industriją vokiečių kalbą, o tarptautinės žurnalistikos magistro studijos jau vyko Anglijoje. Apsilankius Briuselyje jaunųjų žurnalistų dienose, Adelina sužinojo apie galimybę teikti paraišką dalyvauti konkurse, stažuotis Europos parlamento institucijose. Manau, kad svarbiausia bandyti. Aš į šitą stažuotę patekau ne iš pirmo karto, tai jeigu nesiseka, jeigu pirmą kartą netrenka, tai patarimas bandyti vėl. Ir aš manau, kad daug žmonių praranda daug galimybių vien dėl to, kad išsigąsta ir nebando, nes procesas atrodo sunkus, kad gal kartais pagalvoju, kad gal aš nesugebėčiau, bet visi sugebėjo, jeigu aš sugebėjau, tai ir kiti gali. Adelina atlieka stažuotę Europos parlamento Lietuvoje biure. Čia jie atsakinga už informavimą apie artėjančius rinkimus į Europos parlamentą, kurie mūsų šalyje vyks gegužės 26 dieną. Jaučiuosi, kad daug išmokau, iš tiesų jaučiuosi daug artimesnė dabar visam parlamentui ir tam, kas jame vyksta, nes iš pradžių galbūt tai atrodė ganėtinai tolima visa ta politika, parlamentas, tokie dalykai, kur dažnai girdi, bet nesijauti artimas tam, tai dabar viskas atrodo daug paprasčiau ir labiau suprantama. Pamačiau, kiek daug gyvenime iš tiesų įtakos turi Europos parlamentas ir kiek daug dalykų, su kuriais susidurėm kiekvieną dieną, yra susijęs su Europos parlamento ar kažkokiais ten priimamais sprendimais ir tikrai nėra taip, kad čia viskas taip tolima. Tai dažnai aš dabar, kai, taip sakant, verdu šituose sultise, man aišku, tad atrodo visai kitaip, bet tenka su tėvais padiskutuoti ir kartais net bandyti juos perkalbėti ir įrodyti, kad vis dėlto tai yra svarbu ir kad tai daug lemia. Šalia Adelinos stažuotojų kabinete dirba politikos mokslus krimtusi Karolina. Stažuoti Europos parlamento biure merginai pavyko laimėti iš antro bandymo. Kartu su Adelina jos parengė ne vieną leidinį apie artėjančius rinkimus į Europos parlamentą. Kur yra daug Europos Sąjungos institucijų, kuriuose galima atlikti tą stažuotę, bet kažkaip labiausiai susiviliojo parlamentu. Čia kaip ir viena iš mano svajonių, tokių buvo šiek tiek pabūt tose institucijose, pamatyti, kaip viskas veikia ir padirbėti, tai pamaniau, kodėlgi ne. Šiek tiek yra toks pasididžiavimo galbūt jausmas, kad pat esu dalis tokios institucijos, kad ir trumpam laikui, bet tai vis tiek tokio prideda pasididžiavimo savim. Bet iš esmės tai aš visada džiaugiausi ir visada buvau ta pro-europietė. Laida kuriama bendradarbiaujant su Europos parlamentu.